Rimta. Ir ką darytum tada su tais pinigais? Tada pirkčiau maistą ir visokių dešelių. O ką darytum, jeigu turėtum tiek pinigų? Eičiau į parduotuvę visokių daiktų pirkti. Kokių? Mašinų. Pavyzdžiui, dar galima namo. Kiek daug, kad net neįmanoma suskaičiuoti. Dainelio, kompaktą ir dar filmuką. Norėčiau uždirbti 1000 pinigų. Ir pirkčiau su jais maistą ir viską, ką norėčiau. 1000 ir aš pirkčiau daug žaidimų. Dazų galima pirkti, ryšių, kompiuterį. Norėčiau 20, už juos pirkčiau filmuką, autoplautą. Žaisiu. Ko dar pirktum? Dar pirkčiau maisto savo podoje.